Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kol kas nuotaika gera, kol dar niekas nesulūžo. Labai gerai, bet naujas padangas labai nepatinka to padanga, tokias senas gabalais atsilumo. Tai sakau, dėk normalesnės kažką, įdomiau vis važiuos. Taip pat. Vežiojam keleivius, pramogauja. Pakštelėjau biškį, reikia nebaliavoti iš vakaro ir tada viskas gerai, o dabar jau nelabai, bet yra kaip yra. Oi, va, Modestas neblogai įslankęs medicinos kursus, buvo žaizdų tvarstytojas, tai jau tu sutvarstė žaizdeles susiūs ir pateps kremuko ir bus ledas, kaip nauja. Klausimą greitą. Gal jūs turit pamatilinę ir po šakę? Turim, tik tai reikia klausyti, kaip jau didžiulę, jisai turi, man atrodo. Tai trasą dabar. Tai dabar trasą. Tai aš tada luktelsiu, gerai. Mokinkis pabiški, va. Svarbiausia seni, atsipalaiduok, pirmus kartus atsargiai, o po to normaliai. Aš paskui čia važiavau, tai žinai, sunku. Happy birthday. Pažiūrėsiu, kas jį suvalgys. Man tai per mažą. Nes jeigu likti atgal. This is Knick-Knack here, and we are back in Lithuania for Drift Masuri 2024. This is their season opening event, and I really wanted to come out here because last year when I was here for the closing, I really enjoyed the event, all the tandem driving all day long and giving ride-alongs for you guys, and I just wanted to do it again this year, so I'll try my best to make it to every single Drift Masuri event if I can. But yeah, super stoked that I'm here, that I made it, that I got my winter beater now. And yeah, we can all share the fun together. Pirmas startas po kelių metų. Iš tiesų tikrai smagu ir gera grįžti į driftą. Toks įvanuliškas, geras užsivedimas dabar yra. Išvažiavus iš kada šlypsna, norisi gazą spausti. Dar reikia tikriausiai sugalvoti tokį
crazy idėja, kaip aš atvažiuoti į Matsurį su ralinė mašina. Tai va, tai žodžiu, su ralinė mašina pasiėmiau ją, pakeičiau diffą į virintą, nu ir ką, ir čia esu. Šiandien atidirbinėjau ažą visiems draugams, visiems tie, kurie laukia, kurie mane pavaikė, tai žinai, su gera emocija stengiuosi juos pavežti. Tai va, tai žodžiu, stebėkit, laukit, galimai driftę porą blonkių mane išvysi. Toks planas yra, ar jis pavyks, sužinosim, bet faktas, kad reikia labai daug trefti. Tai man treniruotis. Dabar, kai turėsim laisvą laiką, pastreniruosiu. Tai va, linkėjimai visiems, spaudžiam laiką. Išvarys iš manęs velnius, ar neišvarys? O, tai matyt. Tu tiesiai, taip laikiausi labą. Jo, sorry, seniai, čia jau taip būna. Atvykom į Drift Matsurį, sezono kaip ir atidarimas. Oras realiai labai fainas ir pasakiškas, nėra nei lietaus, trasa sausa, smagu šiaip važiuoti. Važiavimai buvo nuostabus. Kol kas visas padangas, gal 6 poras ir 7 sudegino visas padangas, tai va, kaip ir baigėsi padangas, važiuosim jau gal turbūt jau namo. Susirinkom viską, keletą žmonių prasivežėm ir viskas. Tokia ir dienelė ir pasibaigė. Pasibaigus Matsurį, sutemo šiek tiek, laiką praleidom žiauriai gerai, pravežėm nemažai žmonių, mašinos nesugedo, sulūžo, nesubirėjo, viskas gerai. Dabar kraunamės po biškį ir keliaujam namo.